Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, su jumis čempionų pokalbiai ir aš Airine Palšyte. Šiandieną pasinersime į dviračių sporto pasaulį, tad su malonumu jums pristatau šiandienos viešnę, olimpietę, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje pasižymėjusią dviračio treko ir plento atstovę, Olivija Baleišytė. Labas, Olivija. Labas, Airine, ačiū, kad pakvietėjai. Olivija, esi iš Panevėžio, kur tikrai turbūt nėra nei vieno žmogaus, kuris nežinotų Simonos Krupeckaitės pavardės. Ir kad jau jai baigus karjerą, pakankamai sėkmingai perimi tą estafetės lazdelę ir garsini ne tik savo miestą, bet ir visą šalį pasaulyje, esi tikrai neabejotinų įkvėpimo šaltinių daugeliu jaunųjų dviratininkų. Tai pašnekėpėkime apie tą pačią pradžią, kaip tu pati, kaip jaunoji dviratininkė, atradai šitą sportą. Tai 7 metų pradėjau triatlono būrelį. 7. Taip, tai sakyčiau labai gera sporto šaka, nes ir plauki, ir dviračių važiuoja, ir bėgi. Ir su metais vis pradėjo stiprėti mano dviračio specifika, kad aš gerai galiu važiuoti dviračiu ir vis prašiau pradėjau bėgti. O distancijos ilgėja ir kad aš ir laimėdau Lietuvos čempionę, daug metų buvau toj vaikų disciplinai triatlono, bet vis tiek treneris labai labai džiaugiuosi, kad jis mane paskatino pabandyti pereiti tik į dviračių sportą. Tai dabar pakalbėkime apie tą skirtumą. Na, triatlonas čia yra atskira visiškai sporto šaka, bet tu esi ir dviračių treko omnimo atstovė ir tuo pačiu dviračių plento. Pasakok paprastam ir tingajam, kas yra omnimas, toks stebuklingas žodis. Ką tai reiškia? Omnimas yra dviračio treko daugiakovė, tai ištvermės atstovų daugiakovės rungtis. Anksčiau buvo iki Rio olimpinių žaidynių 6 rungtis per 2 dienas, dabar sutrumpino programo į 4 rungtis ir per 2 dienas. Tai visos rungtis trunka nuo, taip grubiai, nuo 10 iki 30 minučių. Ir per vieną dieną 4 tokie smūgiai. Ir čia yra skirtumas, na, minėjome Simoną Krupeckaitę, ji buvo grinai sprinto atstovė, ar ne? Taip, jos tai ten Simonos važiavimas, pagreitėjimas trunka 15 sekundžių, kaip visas važiavimas trekė ten trunka maksimum 1 minutę, o aš maksimaliai irgi važiuoju, bet tarp 10 ir 30 minučių. Tai suki ratus. Ir tas tikriausiai tau padeda plente. Taip, o plente tu važiuoji, jau ten moteris mažiausiai, sakykim, 3 valandas. Tai jau maratonas. Jo, sakykime, plento dviračiai yra panašiai kaip bėgikams maratonas, o aš omniumas yra kaip bėgikams, sakyčiau, 1,5 kilometro, tokia greičio ištvermė. Tai kalbant apie omniumą, mintimis nusikelkime į 2021 rugpjūčio 3 dieną, kuomet visiems gana netikėtai, jau įpusėjus olimpiniam žaidynėms, Lietuvai buvo suteiktas paskutinės minutės kvietimas į moterų omniumo rungtį. Ir tavo anksčiau jau taip minėta užgesusi olimpinės svajonės, taiga išsipildė. Kas vyko tavo gyvenime tą dieną? Na, žinome, kad tai olimpinės žaidynės ne šiaip standartinės, tai buvo atidėtos dėl COVID pandemijos olimpinės žaidynės. Tu kaip ir jau palaidai visas viltis ir staiga, bam, kvietimas, tau reikia susiorganizuoti viską. Kas vyko tą dieną ir ką galėtum papasakot mūsų klausytojams apie savo olimpinę patirtį? Tai aš šiek tiek nusikelsiu į dieną prieš tai. Ir iš tikrųjų, kai aš per paskutinės varžybas pasaulio čempionate reitinge nukritau tą vieną vietą žemiau ir aš supratau, kad aš nevažiuosiu olimpinės žaidynės, iš tikrųjų mano galva, mano kūnas tos informacijos nepriėmė. Ir aš kaip ir matau, kad žmonės ruošiasi, o aš ne. Ir faktas yra, bet mano niekada mano galva nepriėmė tos informacijos, kad aš nevažiuosiu. Ir kažkur giliai tikėjau. Kažkur giliai tikėjau. Ir kad ir tie metai nusikėlė, aš vis dar laukiu, kad kažkas nutiks. Aš buvau įsitikinus, kad aš ten turiu būti. Nes aš žinau, kad aš verta ir tiesiog dėl mūsų tokios kvailos, sakykim, sistemos, dėl visų žemynų padėties ir panašiai, jie atrenka tos žmonės ir gal ne visai, sakyčiau, teisingai. Ir aš buvau įsitikinus, kad aš ten turiu būti. Ir mes dar pusę metų iki olimpinių žaidynių turėjome laidą, filmavome ir aš pamenu, šnekėjome kaip tik apie treką, buvom Panevėžyje treke ir tu tokia tarsi su liūde, susakai, na va, aš jau kaip ir nebeatsirinkau, sakau, bet Olivia, tai gal. Atrodo, ir visi kiti gal tikėjosi, ar ne, ir pati tikėjosi, tai kaip visgi, kas, kodėl? Tai dar dieną prieš tą skambutį lemtingą, rugpjūčio 2 dieną, berods žiūrėjom Gudžio disko metimą ir vyko jau stebiu olimpinės žaidynės ir aš stebiu. Čia 11 diena olimpiadas. Jo, aš Lietuvoje stebiu olimpinės žaidynės, lietuvių pasirodymą ir aš suprantu, kad
jos jau vyksta, jos jau įpusėjo ir eina į pabaigą ir manęs ten nėra. Ir aš tik tą akimirką tokią paleidau, kad jau suprantu, nes jau ir dviračių trekas prasideda, kad viskas. Ir aš tą dieną taip išsiverkiau, tokiom kruvinom ašarom verkiau ir atrodo, va tą dieną paleidau tą svajonį ir supratau, kad tik vaizdo, kai jau olimpinės žaidynės įpusėjo ir dviračių trekas prasideda, aš tik tada paleidau, kad gerai, gal šį, kad manęs ten ir nebus. Ir kitą rytą paskambino rinktinės treneris iš Japonijos ir aš matau, kad skambinais man iš Japonijos, man jau širdis nusirito į kulnus ir aš galvoju, dėl kokių priežasčių jis galėtų kažkas paskambinti. Atsitiko, taip. Ir jis labai ramiu balsu sako, ar namiesi, taip, sako, atsirado, jo, panašiai, atsirado vieta, tau pakvietimas į olimpines žaidynes. Kaip, kas, kodėl, net nieko aš nebegirdėjau, man ašaras bėga visą drebu. Ir supranti, kad yra labai daug reglamento dalykų, kuriuos tu turi padaryti. Taip, ir jisai mane iš karto pradėjo ramint, sako, bet Olivia, mes dar žinok, čia neaišku, ar patvirtins pati Lietuva, nes čia yra paskutinės minutės, mes turim daug visko įvykdyti, mum ir dviračių reglamentas yra mano, galbūt dviratis netitinka. Ir čia ne Lenkijoje olimpinės žaidynės. Taip, ir du COVID-o testus reikia pasidaryti ir aš tada treneriui sakau, treneri, man nesvarbu jau, ar aš nuvyksiu ar ne, bet man tas viduj buvo, kad aš verta ten būti, aš turiu ten būti. Ir ta žinojimas jau tada, kad aš turėčiau ten būti, labai labai man padėjo. Ir galų gale, vargais, ne vargais, bet nuskridau iki Japonijos. Ir užėmė 17 vietą. Taip. Kai žmogus, kaip sakoma, kai kurie kovoja, kad na, 16-ukas jau prestižinis yra skaitoma, tai kaip tavo gyvenimas pasikeitė jau po olimpinių žaidynių? Tokia patirtis jauna, olimpietė ir kaip ir perėmė estafetę iš Simonos, dviračių trekas toliau skamba pasaulyje. Tai iš tikrųjų, kaip mano draugas visada mane ramino, sako, tu nebijok, nieks tau nepasikeis gyvenime, jeigu ir nenuvažiuosi tą olimpiadą. Tai kaip esi paprastas žmogus, taip ir esi toks pats žmogus, bet viduje savim, sakyčiau, pradėjau labiau tikėti, nes jaučiausi tada, kai neatsirinkusi tokia sužlugdyta šiek tiek. Ir tada vėl tokia atgaiva, kad vis dėlto, taip, aš esu olimpietė, aš esu verta, aš esu stipri. Ir po olimpinių žaidynių pakvietė į pirmus metus rengiama prestižiškiausia treko renginė, tai čempionų lyga. Jau iš pavadinimo, kaip deimantinė, kaip čempionų lyga, ir čia tik vardiniai kvietimai ir patys organizatoriai išsirenka. Tai manau, įvertinimas. Tai įvertinimas, tai manau, kad tada irgi toks buvo kilstelėjimas. Sportininko karjera yra neatsiejama nuo tam tikrų iššūkių ir žinau, kad tie metai po olimpinių žaidynių buvo tau labai įvairia pusė, kupini traumų, visokių negandų. Kokios negandos tave buvo užpuolė ir ar galim sakyti, kad naujuosius olimpinius metus jau pradedi pozityviai, viskas yra jau tau už nugaros ir dabar žvelgiam tik į priekį. Taip, tai aš džiaugiuosi, kad aišku, niekada nesakyk niekada, bet einu stiprią koja dviem kojom, nes gal praeitais metais jau viena koja, bet dabar jau tikrai dviem kojom einu į priekį ir kad ir turiu šiokių tokių problemų, bet jos manęs jau nebestabdo. Tai po olimpinių žaidynių ir po čempionų lygos metu pradėjau jausti didelius nugaros skausmus ir tuomet galvojau, ai čia reikia palisėti, ai čia reikia masažo, ai čia fizioterapija. Viskas susitvarkės. Tai pasidarius nugaros magnetinį rezonansą, paaiškėjo, kad tai nugaros išvarža. Kaip be būtų, išvažiavau į Dubajų, nes man prižadėjo tenais, kad mane pagydės ir iš tikrųjų daug stengęs darė, bet nieks man nepadėjo ir dar būnant Dubajų pradėjo labai labai kelius skaudėti. Tai realiai mano tie pirmi metai ten buvo lengva, sakyčiau, depresija ir grįžusi 22 metais pavasarį, aš buvau visiškai, sakykime, taip sulaužyta, aš užlipdau iki ketvirto aukšto, iki savo namų laiptais, aš apsiverkdau dėl kelių skausmo, pasilenkt paimt nuo žemės, nieko negalėjau. Ir žinai, kad vis tiek reikės sportuoti. Taip, ir iš tikrųjų, kas mane motyvavo tuo metu nebaigti sportuoti, nes tiesiog man buvo taip blogai, kad aš sakiau, aš turiu kaip bebūtų gydytis, nes aš tiesiog net baigų sportuoti negalėčiau gyventi taip, kokioj būsenoj buvau tada. Ir tai užtruko visus metus, buvo įvairiausių gydymo būdų. Ir dabar aš turiu tris išvaržas, bet neturiu beveik jokio skausmo. Ir labai tuo džiaugiuosi. Ir judami 24-osius pozityviai. Sakyčiau, gal tiesiog kūnui reikėjo tų metų pulsio.
Arba reikėjo sukrėtimo, kad atsispirtum nuo apačios ir šoktum į viršų. Taip. Bebaigiant mūsų pokalbį, norėčiau, kad pasidalintum tokiu patarimu bendrai žmonėms, na ir sportininkams, ir galbūt šiaip vat žmonėms, kurie yra ties savo karjeros kryžkelė ir galbūt turi galimybę pakeisti ne tik savo darbinę aplinką, bet ir apskritai iškeliauti į kitą šalį ir keisti viską. Kaip nepabijot tokio drastiško pokyčio iš savo patirties? Tai trumpiausias atsakymas būtų just do it. Bet, tiesiog daryk. Tiesiog daryk, bet iš tikrųjų mano vienas iš trenerių, Gediminas, man pasakė labai protingą mintį, sako, Livija, gal tau atrodo, kad tavo karjera yra ilga, bet jin iš tikrųjų yra tokia trumpa ir jeigu tu ją baigsi nepabandžius tam tikrų dalykų, taip greušias. Tai sako, jeigu tik atsiranda kažkokia proga, eik, imk, daryk. Nes grįžt ten, kur buvai, tu visada spėsi. Bet gal pasiūlymo tokio niekada nebegausi. Ačiū tau, Olivija, už nuoširdų pokalbį ir tokius gerus patarimus. Kalbėjome su dviratininke olimpietė Olivija Balyšyte. Su jumis buvo čempionų pokalbė ir aš, Airinė Palšytė. Iki kito karto.